Ne vizija turėtų būti Lietuvos. Vizija. Ką jūs remtumėt? Ką reiškia remti? Pirmiausia, reikia depolitizuoti energetikos apskritai šitą vat, visą sritį. Dabar jinai yra politizuota. Mes žaidžiam geopolitinių, vat, kaip su skalūnais. Čia ne skalūnose buvo reikalas, čia buvo noras išstumti Gazpromą iš Lietuvos, toj kovoj geopolitiniai Amerikos su Rusija. Ir jiems vienodai rodė, kas čia su ta Lietuva bus. Jiems reikia išstumti juos iš čia. Vat čia be įsivelė politika, nes jeigu jūs žiūrėsit per ekonomiką tik tais, tai skalūnai yra per brangų šiai dienai, per kenksmingi Lietuvos paviršius. Matėt, kaip atrodo paviršius, kur išgaunama ten Jungtinėse valstijose? Matėt kada nors? O kaip pakomentuoti? Bet baugit, aš baigsiu, čia yra svarbus dalykas. Dėl to sakau, mes depolitizuojam. Vadinasi, mes nesiekėm politinių tikslų, dėrėdamėsi dėl kainos. O dabar mes, kaip sakiau, su trečio energetiniu paketu. Mes tarnaujam vėlgi kitų interesams, kovodami su Rusija. Jų karą nesau. Dėl to mums net pinga dujos šiek tiek. Ir daugelis kitų va tokių dalykų. Prisiminkit, kai buvo, kai siūlė vamzdį per Lietuvą tiesti. Pamenat? Sakė, Ivanom prie vamzdžio neprileisim. Ko viskas baigėsi? Ivanas nusitėsi vamzdį jūros dugnu čia pro mus. Ir ką mes laimėjom? Ir tarp kitko, aš jau tada sakiau, kad šitą vamzdį jūros dugnu Ivanas gali tiesti tik tada, kai jį remia Hansas, be Hanso paramos šitas vamzdis, sutinkat ar ne, jis neturi kurai. Vadinasi, čia yra Hanso gyvybiški interesai, ar ne? Tai jeigu Hansas nori Ivano vamzdžio, tai ką jis lietuvių klausys? Tai mes iš karto stojam į visiškai klaidingą poziciją, manydami, kad galima tą Ivaną sulaikyti, kada jo reikia Hanzui ar Henrikui. O vietoj to, net jau po to, kai padarėm klaidą, būtume nesispardę, tai būtų atšaka padarę į Lietuvą nuo to. Šiandieną turėtume dar vieną atšaką. Galbūt pigiau dujas, bet mes visur politikavom. Mes visur politikavom, o nežiūrėjom iš ekonominio taško. Bet dujos, tai ne amžinas, praeis dar 10-20 metų, jau paisi tie resursai. Nu, tai čia jau. O tam mes ir įkursim su švanių grupė. Tegu jie ir ieško atsakymų. Jūs norite iš manęs atsakymų, kuriuo aš neduosiu. Bet aš vieną daiktą pasakysiu. Peršasi noras kalbėti apie tą vadinamą saulės energetiką, vėjo energetiką, ar ne? Bet žinot, ko viskas baigėsi Europai? Saulės energetika šiandien yra sustabdyta, dotacijos yra nurėžtos, firmos bankrutuoja dėl to, kad galima eiti va šituo keliu, saulės vėjo energijos keliu. Bet tada mes turim būti pasiruošę mokėti didelę kainą už elektrą. Nes šita elektra yra labai brangi. Ir dabar va ta elektra, kur gamina šitie visi va pasiūsti malūnai, jūs ir sumoka papildomą kainą, kad iš jų nupirktų ten po kiek dabar, po 2 litus perkaičių. Taip, šita energetika labai patro ir žalieji, kada kalba, kaip gražiai skamba, reikia atsinaujinančią, viskas tvarkoj. Bet tada žinokit, kad jūs mokėsit ne po 45 centus kaip dabar, o po litą 45 centus, nes tas tie kainuoja. Vat kaip dujos galūnų kainuoja brangiai, taip ir saulės ir vėjo energetika kainuoja brangiai. Bet tai kitą kelią nėra. Mums reikia mažinti energijos suvartojimą. Nu tai čia, ponė Mėla, tai čia. Tas pavyzdys varėnoje, kai pensininkas savo gyvenam name, pirmininkas, jisai vos keliolika litrų moko už šildymą per žiemą, per mėnesį. Geoterminis šildymas. Kodėl mums reikia tokių kelių? Ne, tai be abejo, mes turim karšto vandens. Taip. Didžiulis išteklius, suprantate. Bet aš tikrai ne specialistas, nekompetentingas, aš nenoriu lysti tą sritį. Bet iš principų, kad reikia ieškot, kaip atpiginti mums energijos kaštus, nu kalbos nėra, ponė. Bet, sakykime, karšto vandens, aš abejoju, ar čia artimiausiais metais tai yra realu. Kaip ponas Švanys? Visai realu. Realu? Du, tris kartus atpiginti yra labai paprastas dalykas. O sąnaudos kokios, kad davėjo padaryti veikiančių mechanizmų? Labai nedidelis investicijos ir įmanoma padaryti, bet nėra suinteresuotų pusių, nes yra reikalingas pelnas centralizuotų įmonių ir taip toliau. A ką Rolandai dėl atominės naujos nuomonė? Nu žiūrėkit, dėl naujos atominės elektrinės. Su ja bus lygiai taip pat, kaip su to laivu. Kadangi pinigai bus skolinti, pinigai ne mūsų, vadinasi tie, kurie ją statys, mes su jais pasirašysim sutartį, kad išpirksim kainą už tokią ir tą elektrą už tokią ir tokią kainą. Taip bus. Litas turi būti už kilovatvalandę palei naują atominę. Nu, va matai.
Ir dabar žiūrėkit, kas atsitiks rezultate. Baltarusijoje stovės atominės, kurios pardavinės elektrą ten gerokai pigiau. Čia stovės Karaliaučiaus srity pigiau. Lenkijoje stovės pigiau. O mes būsim priversti pirkti brangiai, nes būsim įsipareigoję va tiems, kurie pastatė. Panaši situacija buvo Smetonos laikais su švedų elektrinė Kaune. Ir su švedų degtukais. Jo, buvo vadinama švedų monopolis Lietuvoj. Lietuva pasirašė sutartį su švedais, kad pirk švediškus degtukus. Ir lietuvis, atvykdamas iš Europos, negalėjo atsivežti degtukų dėžutės. Jis turėjo pirkti tik švedų degtukus pagamintus Lietuvoj. Ir Lietuva gyveno tokia keistoje situacijoje. Tai panašiai būtų su atominė elektrinė. Va dėl to aš esu prieš. Kitas daiktas, kad aš būčiau už tai, kad jeigu dar tai Ignalina nesugriauta, jie reikia tuoj pat paleisti vėl. Galim. Bet aš jau čia, aš nežinau kokiam stovi. Galima paleisti, būtina. Į šitą kontekstą pasakysiu vieną informaciją. Bulgarai turėjo Kazladujaus atominę elektrinę. Ir lygiai taip pat jie buvo priversti uždaryti, kai stoja, o viskas tas pats kaip pas mus. Paskui ten atsitiko toks daiktas, kad nupirko jų elektrinės tas paprastas amerikonai, investavo didelius pinigus ir privertė bulgarus sumokėti už elektrą. Matėt per televizorių riaušęs Bulgariją. Tai čia buvo didžia dalim susiję su elektros kainos žvėriškų pakilimų. Ir nematydami, kaip išspręs problemas, va čia prieš porą savaičių į Bulgarijos Seimą yra pateiktas įstatymo projektas pradėti vėl Kazladujaus elektrinės darbą. Ko baigsis, nežinau, ten svarstymo stadija. Kitaip sakant, žmonės vėl pabudo bulgarai nuo savo svajų, žiūri, kad nėra kur dėtis, o jų, pamenat, bulgariškus pomidorėlius, agurkėlius. A kodėl jų šiandieną nėra pas mus? Jo, žirnelius, delikatės gurkina, atsimenu, būtų tokie. O dabar paklauskim savęs, kodėl nėra šiandieną Lietuvoj va šitų visų žirnelių, pomidorėlių, bulgarų? Kur įdinga? Todėl kad bulgarų pomidoras yra per brangus palyginus su ispanų per brangus palyginus su Šiaurės Afrikos. Jūs gal atkreipkite dėmesį, per Euronews kartais galite matyti tokį vaizdą. Prancūzijos ūkininkai būdi keliuose, stabdo ispanų fūras su vaisiais ir išverčia į... Va, ponas link čia gal. Matė turbūt, ar ne vaizdus? Prancūzai stabdo ispanų fūras. Kodėl? Todėl, kad Ispanijoje klimatas šiltesnis ir atitinkami vaisiai prisirpsta greičiau ir prancūzo nebeįperka. Kaip tap, kaip su mūsų gėlėm. Visur yra tie patys procesai. Ir dėl to pas mus nėra. Yra puikus pavyzdys Moldavija. Vyresni žmonės atsimenat, Moldavai anais laikais neblogai laikys, ar ne? Ir geras vynas buvo, ir visokių trešnių atveždavo, taip toliau. Šiandieną Moldavija yra pati skurdžiausia valstybė Europoje. Kodėl? Vėl tas pats. Niekam nebereikia jų vyno, nes jie veikia uždaroj rinkoje Maskvos kontroliuojamo. Ir toj rinkoje Moldavai savo vyną pardavinėjo. Kai jie tos rinkos neteko, vakarų rinkose jie neturi ką parduoti. Ir viskas, ir Moldavai neturi iš viską parduoti. Tas pats su gruzinais atsitiko. Gruzinų mandarinai buvo reikalingi va toj uždaro rinkoje, į kurią negalėjo atvežti mandarinų iš Ispanijos. Tai mes valgydavom gruziniškus, jie truputį rūkštoki, ispaniški saldesni, bet kitokį mums nieks neduodavo. Kai tik sienos atsidarė, kam mums tie gruzinų mandarinai? Kai mums atveža iš Ispanijos skanesnius ir pigesnius. Ir gruzinai šiandieną neturi ką parduoti ir žinot, kas ten vyksta. Ten buvo periodas, kai jie neturėjo elektros, neturėjo šilto vandens ir taip toliau. Ir dabar tai nieko gero nėra. Dėl to, kad nebėr ką parduoti. Ir tas pats su Latvijais atsitiko. Kol buvo rinka kontroliuojama, jie pardavinėdavo ir elektrovežius, ir VF-us, nu ką tik. Šiandieną jie pagamintai galėtų, bet neturės kam parduoti. Nes tas rinkas kontroliuoja kiti. Kiti kontroliuoja. Ir jūs sakot, visi viską žino. Nu, ne velnio, ne visi viską žino.